Šiandien naujienas pradėkime nuo pastaraisiais metais nemažai gerbėjų kritikos sulaukusios Resident Evil serijos. Jau nuo Resident Evil 4 pasirodymo serijos kūrėjams Capcom gerbėjai žeria kaltinimus, kad serijoje mažėja siaubo elementų, o žaidimai tampa panašus į paprastas trečiojo asmens šaudyklės. Ir nors kūrėjai numojo ranka į šią kritiką, kurdami penktąją ir šeštąją dalis, prieš kelerius metus 3DS konsolei pasirodęs, o vėliau ir kitas platformas perkeltas Resident Evil Revelations, ne vieną serijos gerbėją maloniai nustebino, nes žaidimas nors ir išlaikė nemažai dabar serijoje matomų veiksmo elementų, tačiau tuo pačiu buvo ir tikraisiais siaubo žaidimais vadintų pirmtakų. Šiuo metu kuriamo Resident Evil Revelations 2 kūrėjų komanda žada išlaikyti anksčiau minėtame žaidime pateiktą stilių ir taip pat paaiškino, kad šiuo metu visa Resident Evil serija yra vystoma dviejomis kryptimis. Tai reiškia, kad pavadinime Revelation prierašą turinti žaidimai žaidėjams pasiūlys ne tik veiksmo, bet ir siaubo dozę, o tuo tarpu žaidimai su skaičiais pavadinime pasiūlys tik daugiau veiksmo. Taip kūrėjai tikisi pasiekti kuo didesnę žaidėjų auditoriją ir pasiūlyti žaidimą kiekvieno skoniui. Kalbant apie kritiką, ne vienas žaidėjas pažėrė jo studijai United Front Games. Sleeping Dogs kūrėjams prieš kurį laiką netiesiogiai užsiminus apie naują šios visato žaidimą Triad Wars, daugelis tikėjosi pilnaverčio žaidimo tęsinio ir liko nusivylę. Kuomet sužinojo, jog pastarasis žaidimas yra Sleeping Dogs Online, kitų pavadinimų. Tačiau dar išlieka tikimybė išvysti Sleeping Dogs tęsinį. Triad Wars producerio Justino Ballardo teigimu, kurie šiuo metu visas pastangas sutelkė į naujausią projektą, kad žaidėjams suteiktų maksimaliai kokybę. Žaidimą. Tačiau užbaigė visus darbus mielai imtusi ir Sleeping Dogs tęsinio. Tačiau netrukus pridėjo, kad dar anksti apie tai kalbėti ir viską parodys laikas. Turbūt pastarieji žodžiai buvo pasakyti pabijojus ir vėl prisižadėti, bei žaidėjams sukelti bergždžių vilčių. Na, o jei dar neišbandėte prieš dvejus metus pasirodžiusio žaidimo, nepamirškite, kad atnaujinta jo versija jau šios savaitės pabaigoje pasirodys tiek asmeniniams kompiuteriams, tiek PlayStation 4 ir Xbox One konsolėms. Kalbėdami apie šį rudenį išleidžiamus žaidimus, žinoma, negalime nepaminėti ir šiemet pasirodysiančio Call of Duty Advanced Warfare. Kiekvienais metais šios serijos kūrėjai vis žada, jog žaidime bus ne viena naujovė. Tačiau pasirodo, jog žaidėjai tuo nebetiki ir jau ne vienerius metus serijos išankstiniai užsakymai mažėja. Regi ši tendencija tęsiama ir šiemet. Advanced Warfare kūrėjai Sledgehammer Games žada nemažai naujovių. Tačiau žaidimo išankstiniai užsakymai kur kas mažesni nei visų ankstesnių dalių. Jei kalbėtume skaičiais, nuo praėjusiais metais pasirodžiusio Call of Duty Ghost, iš ankstiniai užsakymai atsilieka 50%, o nuo pelningiausio serijos žaidimo Black Ops 2 net 80%. Tačiau nebejotinai žaidimas vis viena atsidurs tarp labiausiai perkamų šio rudens žaidimų. O ar sumažė žaidimo pardavimai, galėsime pamatyti tik po Advanced Warfare starto lapkričio 4 dieną. Artimiausias Call of Duty konkurentas Battlefield Hardline pasirodys tik kitais metais. Kuriems suteikiama laiko, kad žaidimas nepakartotų labai nesėkmingo Battlefield 4 starto. Praėjusių metų istorija privertė žaidėjus skeptiškai žiūrėti į šią šaudyklių seriją. Tad Visceral Games atstovai kaip įmanydami stengiasi pabėgti nuo ant jų krentančio šešėlio. Studijos meno vadovas Ianas Milhelmas prisipažino, kad kuriejai sulaukė klausimų panašių į ar žaidimas bent jau veiks starto metu. Jis tikina, kad atsakymas į visus tokius klausimus yra teigiamas. Kurio teigimu, tai, kad žaidimas buvo pradėtas kurti dar 2012 metais ir bendradarbiavimas su DICE suteikė jiems galimybę nebekartoti senų klaidų ir mokytis iš jau padarytų. Būtent, jog žaidimas būtų maksimaliai paruoštas startui, šiuo metu yra sutelktos visos Visceral Games pajėgos ir klausomasi beta testavime dalyvavusių ir dar dalyvaujančių žaidėjų nuomonės. Ar visa tai kūrėjams pavyks, galėsime pamatyti kitų metų kovą. Kad jau palėtėme kitų metų žaidimus, paminėsime ir dar vieną. CD Projekt Red, kuriama Cyberpunk 2077. Šiuo metu studija dirba pasidalijusi į dvi komandas, kurios didesnioji dalis dirba ties vasario 25 pasirodysiančių The Witcher 3 Wild Hunt. Kūrėjų komandos atstovų Marcino Inviskio teigimu, nors studijai šiuo metu yra svarbesnis raganius, Cyberpunk 2077 kūrimas vyksta sklandžiai ir kūrėjai juda link savojo tikslo. Žaidimo išleidimo kitų metų rudenį. Anksčiau buvo spėliojama, kad žaidimas gali pasirodyti kitų metų spalį, tačiau Ivinskis vengia tokio išleidimo datos patikslinimo. Tikimės, kad kūrėjams pasiseks pasiekti tikslą, todėl linkime neskubėti ir išleisti tokį pat kokybišką žaidimą, kaip ir visa Raganiaus serija.
Kaip Arma 2 modas, savo egzistenciją pradėjęs DayZ iki šiol sulaukia ir atskiro žaidimo, kuris yra vienas geriausiai parduodamų alfa stadijos žaidimų Steam'e. Šiemet buvo patvirtinta, jog PlayStation 4 konsolė taip pat sulauks savo skirtos versijos. O tuomet pasipylė klausimai, ar šis susitarimas tarp Sony ir Bohemia yra ekskliuzyvinis dalykas, ar yra šansų, jog žaidimas pasirodys ir kitose platformose. Vienas iš kūrėjų teigia, cituojame, DayZ tikrai bus multiplatforminis žaidimas. Tokia yra kūrėjų vizija šiuo metu. Ir kai tik turėsime daugiau tikslių žinių, būtinai pranešime. Nors plačiau komentuoti apie tai nepanoro, tačiau teigia, jog konsolinių versijų išleidimo data priklausys nuo to, kurią ankstyvą versiją konsolių gamintojas nuspręs pateikti savo klientams. Tikriausiai tai reiškia, jog kūrėjai dar nesiruošia užbaigti šio žaidimo. Pabaigai skelbiame dosniausią metų žaidimų leidėją, kurią tapo EA Games. Štai tokios reakcijos pastaroji leidėja tikisi iš žaidėjų, nes visai neseniai paskelbė, jog lapkričio mėnesį pasirodys visiškai naujas The Sims 4 papildymas, kuris leis statyti baseinus ir, kas svarbiausia, jog papildymas bus visiškai nemokamas. Be to sulauksime ir dar dviejų dovanėlių. Viena iš jų leis mūsų valdomus Simsus paversti vaiduoklius, o antroji dovana yra naujas karjeros režimas. Visa tai taip pat bus visiškai nemokamai. O juk prie žaidimo išleidimą, kurieji teigia, jog sukurti baseinus yra neįmanoma. Visai kaip ir vieno žaidėjo režimas buvo neįmanoma SimCity žaidimui. Pasidžiaukime leidėjos geranoriškumu.